Nu, atvažiavo nieko kelininko, na pasaulio čempionai, pirmiausiai. Mes matėme jų žaidimą, aišku, jis stipresni šiandien buvo. Aišku, tie įvarčiai papuošė rungtynės. Ypač antras įvartis, tai čia fantastinis įvartis pataikė. Aišku, klubo susidaro iš klaidų, mes padarėm klaidų daugiau, mes pralaimėjome. Bet rungtynėje matėm, kad jeigu Mindaugas būtų įmušęs, pirmas klinis baigtųsi ne 2-0, bet 1-1. O kaip toliau būtų, tai pamatytume. Taip, kad... Daugelis diskutavo dėl to baudinio, ar turėjo būti 11 metrų būtų. Nu, žinot, atrodo, prie mūsų soliuko buvo, bet kaip ten buvo, tai geriausiai teisėjas matė. Taip kad to klausimu sunku ką pasakyti.